Sveiki, su jumis laida Delfi diena ir aš Kristina Pocytė. O dabar svarbiausias dienos žinias. Ukrainai paramą renkančios Lietuvos organizacijos vienijasi akcijai Radarom. Per pirmą pusdienį oro erdvės stebėjimo radarams jau surinkta beveik 500 000 eurų. Buvęs Jungtinės karalystės premjeras Borisas Džonsonas teigia, kad dar prieš įsiverždamas į Ukrainą, Putinas jam asmeniškai grasino raketų ataka. Tarptautiniam olimpiniam komitetui stengiantis pasiekti, kad rusų ir baltarusų sportininkai galėtų dalyvauti Paryžiaus olimpinėse žaidynėse, Lietuva žada ne tik kreiptis į komitetą, bet ir ruošia rezoliuciją Seimą. Amerikiečių teigimu, dronai strateginius Irano objektus galėjo atakuoti Izraelis. Kodėl mažėjant infliacijai vis dar kyla maisto kainos? Ir apie atsisveikinimą su Mantu Kalniečiu. 36-erių žalgirietis baigė krepšininko karjerą. Ukrainai paramą renkančios Lietuvos organizacijos vienijasi akcijai Radarom, kurios metu renkamos lėšos daugiafunkciams taktiniams radarams įsigyti. Radarų paskirtis – stebėti oro erdvę aplink strategiškai svarbius objektus, kurie padeda užtikrinti kuo įprastesnį gyvenimą ukrainiečiams karo metu. Artėjant karo metiniam susivienyti ir prisidėti prie akcijos Radarom kviečia organizacijos Blue Yellow, Laisvės TV, 1K fondas bei Stiprus kartu. Radarom. Mes jau įrodėm, kad kartu galime viską. Todėl praėjus metams nuo karo Ukrainoje pradžios, laikas dar kartą susivienyti. Kartu mes galime padėti Ukrainai išlikti stipriai. Prisijunkite prie akcijos Radarom. Aukokite, kad galėtume nupirkti Ukrainos dangų stebėsiančius radarus, kurie padės užtikrinti saugumą ir normalų gyvenimą. Prisidėti gali kiekvienas. Mes. Radarom. Prisidėkite ir jūs, skambindami trumpuoju numeriu 1482 arba apsilankę puslapyje radarom.lt. Akcija tęsis iki karo metinių vasario 24-osios. Jos metu planuojama surinkti mažiausiai 5 milijonus eurų. Vidutinė radaro komplektacija kainuoja apie 1 milijoną eurų. Tad pirmiausia siekiama nupirkti bent 5 radarus. Tačiau priduriama, kad radarų ukrainiečiams niekada nebus per daug. Todėl siekima gerokai viršyti pirminį planą. Kad tai gali įvykti, rodė ir pirmasis akcijos pusdienis. Iki 13 valandos lietuviai paukojo daugiau nei 460 tūkstančių eurų. Galima žymiai daugiau, negu mes sugebėsim šitą akciją, bet, sakykime, mes tenksimės dabar bent 5 įsigyti, o jeigu būtų 10 ar dar daugiau 15, tai būtų iš viso puiku. Apsaugot miestus, infrastruktūros objektus tam tikrus, tiesiog gerokai tiesiog padidinti Ukrainos saugumą. Kai yra labai aiškiai apibrėžtas tikslas, kai yra labai aiškiai suformuluota užduotis, tikrai mūsų mobilizacija nemažėja, noras padėti Ukrainai nemažėja. Kaip mes sakom, kad tai yra ne tik auka, ne tik parama, bet tai yra investicija į saugesnę Europos ateitį, saugesnę Ukrainos ateitį ir be abejo to pačiu metu saugesnę Lietuvos ateitį. Tai aš esu tikrai didelis optimistas, laukiam 13 valandos, tai kada ateis pirmasis atnaujinimas, jie bus daromi 4 kartus per dieną, tai matysite ir socialiniuose tinkluose, ir tam pačiam radarom puslapyje. Ir aš manau, kad ta pirma diena mums turėtų atnešti na, bent jau pirmąjį milijoną, o tada matysim, nes laiko tikrai yra,
iki karo metinių, iki vasario 24 dienos, aš manau, kad tuos Jono minėtus 5 milijonus mes tikrai turėtume bendrom pastangom susivienyje surinkti ir aš manau, kad surinksim dar daugiau. Vienas iš dalykų, kurie yra labai svarbus mūsų žiūrovams išgirsti, tai kad yra labai konkretus susitarimai ir tie radarai tik surinkus pinigus. Na, jei ne akimirksniu, tai pačioje trumpiausioje perspektyvoje bus Ukrainoje. Tas labai svarbu žinoti. Tai nėra kažkoks pažadas kažkada kažką pagaminti ir taip toliau. Ne, tai yra dalykai, kurie yra. Ir jeigu bus pinigai, jie bus Ukrainoje nedelsi. Buvęs Jungtinės karalystės premjeras Borisas Džonsonas sako, kad Vladimiras Putinas jam grasino raketų smūgiu. Kalbėdamas Britų nacionaliniam transliuotojui BBC, Džonsonas papasakojo apie judvėjų pokalbį, vykusi Rusijos invazijos į Ukrainą išvakarėse. Tuometinis Britų premjeras bandė įtikinti Rusijos vadovą, kad artimiausioje ateityje Ukraina neprisijungs prie NATO, tai bandydamas atgrasyti Maskvą nuo įsiveržimo. Į paviešintą informaciją jau sureagavo ir Kremlius, sakydamas, kad Džonsono teiginiai yra melas. Fundamentaliai tai nebuvo apie jis vienu metu man pagrasino. Jis pasakė, Borisai, nenoriu tavęs įžeisti, tačiau su raketa tai užtruktų tik minutę. Ar kažką panašaus? But I think from the very relaxed tone that he was taking. Žinote, tačiau sprendžiant iš labai ramaus tono, kuriuo jis kalbėjo, manau, kad jis tiesiog žaidė su mano bandymais įtikinti jį derėtis. Jis pasakė, Borisai, tu sakai, kad Ukraina artimiausiu metu netaps NATO nare. O kada yra artimiausiu metu? Jis tai pasakė angliškai. Aš atsakiau, kad ji NATO nare netaps artimiausioje ateityje. Ir jūs tai puikiai žinote. Kyvai prašant vis daugiau pažangių ginklų, Vokietijos kancleris Olafas Šolcas vakar pakartojo, kad Berlynas į Ukrainą naikintuvų nesiūs. Kancleris pridūrė, kad būtina ir toliau kalbėti su Vladimiru Putinu ir pridūrė, kad žada tai padaryti. Tuo metu Washington Post skelbė, kad Ukraina 31 amerikietišką Abrams tanką gaus tik šių metų pabaigoje arba kitų metų pradžioje. Jie esą bus ne iš karinių atsargų, o bus specialiai įsigyti ir pritaikyti Ukrainai. Tuo metu Britų žvalgyba praneša, jog Rusijoje galima dar viena mobilizacijos banga. Esą Kremlius ir toliau ieško būdų, kaip užtikrinti didelį personalo skaičių reikalingą, bet kokiam būsimam dideliam puolimui Ukrainoje. Priešas neskaičiuoja žmonių ir nepaisant didelių netekčių išlaiko didelį atakų intensyvumą. Kai kuriuose karuose Rusija patyrė mažiau nuostolių nei čia, ypatingai prie Bachmuto. Tai galima atremti tik visiško atsparumu ir suvokimu, kad mūsų kariai gindami Donecko regioną gina visą Ukrainą. Rusija tikisi ištęsti karą ir nualinti mūsų pajėgas, tačiau turime laiką paversti savo ginklu. Turime paspartinti plėtrą ir naujos Ukrainai būtinos karinės technikos tiekimą ir paleidimą. Vakar Rusija smarkiai apšaudė Chersoną ir Charkivo regionus. Chersone nukentėjo ligoninė, autobusų stotis ir gyvenamieji namai. Vienas daugiabutis sugriautas ir Charkive. Čia po okupanto atakos sužįsti 3 žmonės, pagyvenusi moteris mirė. Vėlų sekmadienio vakarą Rusijos pajėgos smogė gyvenamajam 4 aukštų pastatui Charkive. Per raketų ataką 3 žmonės buvo nesunkiai sužeisti, žuvo pagyvenusi moteris. Kiek sužeistųjų? Mūsų turimais duomenimis 3 žmonės. Ar sunkiai sužeisti? Ne, neįtin sunkiai. Dabar visi sužeistieji išvežti ligoninę. Juos apžiūrės gydytojai, tada sužinosime tikslesnę diagnozę. Ukrainos teigimu Rusija raketas paleido iš S-300 paleidimo sistemų. Per ataką visų 4 aukštų gyventojai buvo evakuoti, o pats pastatas iš dalies sugriautas. Namo gyventoja Svetlana Borisovna sakė, kad po sprogimo prastai pasijuto. Buvau atsigulusi, galvojau. Staiga nuo sprogimo tiesiog išlėkiau iš lovos, tada puoliau į virtuvę. Neįsivaizduoju, kaip likau gyva. Kelintame aukšte gyvenate? Antrame aukšte.
Antrame, ar sprogimas įvyko tiesiai virš jūsų? Išdužo visi langai. Kas žino, kas dedasi name, nors tai nesvarbu. Kaip fiziškai jaučiatės? Plocha, fizično plocha. Prastai. Fiziškai prastai jaučiuosi. O kaip jaustis po šitokių stiprių sprogimų? Geriau būtų to nepatirti. Pasak Charkivo regiono gubernatoriaus, raketa pataikė į namą miesto centre Kijevskio rajone. Kaip manote, kodėl pataikė į šį namą? O kodėl šaudė į kitus namus? Kodėl šaudė į namus Dnipre? Tai Ukrainos žmonių naikinimas. Tarptautinį olimpinį komitetą Kyjivas pavadino karo propaguotoju. Taip Ukraina reaguoja praėjusią savaitę nuskambėjusi pasiūlymą, esą Rusai ir Baltarusiai 2024 metų Paryžiaus olimpinėse žaidynėse galėtų dalyvauti kaip neutralūs sportininkai. Komitetas pareiškė, kad jokiam sportininkui neturėtų būti užkirstas kelias dalyvauti varžybose vien dėl savo paso. Tuo metu Lietuva dėl šių šalių sportininkų dalyvavimo olimpiadoje ne tik žada net inicijuoti Seimo rezoliuciją, bet ir bendrą kreipimąsi į tarptautinį olimpinį komitetą. Namagainė Mėžnarodno olimpijskų komitetų. Tarptautinio olimpinio komiteto bandymai gražinti rusų atletus į olimpinę žaidinės yra bandymas pasauliui pasakyti, neva teroras gali būti priimtinas. Neva mes galime užsimerkti ir nematyti, ką Rusija daro su Chersonu, Charkivu, Bachmutu ir Avdijivka. Šiandien nusiunčiau laišką prezidentui Makronui, būtent dėl šito, tęsdamas mūsų pokalbį pradėtą sausio 24-ąją. Besirengdami Paryžiaus olimpiadai turime būti tikri, kad Rusija negalės jie pasinaudoti bandydama skatinti agresiją ar valstybinį šovinizmą. Mes matome, kad rezoliucijos, Seimo rezoliucijos, jos tikrai yra realios, ta prasme turinčios realų efektą ir Seimas dėl palaikymo Ukrainai, dėl Rusijos veiksmų pasmerkimo yra priėmęs ne vieną rezoliuciją, prie kurių vėliau panašių rezoliucijų prisijungia ir kitos šalys, ir mes iš tikrųjų daug esame jau pasiekę. Aš manau, kad tai yra iš esmės tas vienas iš veiksmingų kelių, kuriuo gali eiti Seimas. Kiek pamenu ir po skandalų, kada vyko Sočio olimpinės žaidynės, ir po dopingo skandalų, ir ten, aišku, buvo priimtos sankcijos tiek Rusijai, pribotos galimybės dalyvauti kitose olimpinėse žaidynėse ir taip toliau. Tai, kiek pamenu, Tarptautinio olimpinio komiteto prezidentas Bachas, pagrindinė jų užduotis tokia ir būdavo važinėti kažkaip tai ir bandyti rasti kelius, kaip patvesti Rusijos sportininkus vėl olimpinės žaidynės. Tikrai pasakysiu nuoširdžiai, jaučiasi tas ir dabar, kad tikrai kažkaip tai yra žmogus labai suinteresuotas tuo, kad dalyvautų Rusijos sportininkų olimpinėse žaidynėse. Dėl oficialių Kyjivo komentarų apie drono ataką Isfahane Iranas išsikvietė vyriausiai Ukrainos diplomatą. Iranas vakar pranešė, kad naktį surengta bepiločio orlaivio ataka prie šalies strateginius objektus, gynybos ministerijos pastatų kompleksą ir karinę gamyklą. Volodymyras Zelenskio patarėjas Michailas Podoliakas incidentą susijo tiesiogiai su Rusijos karu Ukrainoje. Twitter'e rašydamas, cituoju, sprogimų naktis yra ne, mes jūs perspėjame, citatos pabaiga. Tuo metu The Wall Street Journal, cituodamas neįvardytus amerikiečių pareigūnus, skelbė, kad už drono ataką Irane buvo atsakingas Izraelis. Tačiau Izraelis į tokius teiginius kol kas nesureagavo. Atpigus elektrai rinkoje reguliuojantį instituciją ragina vartotojus atidžiai įvertinti turimus elektros tiekimo planus ir ieškoti galimybių mokėti už elektrą ne daugiau 28 centų už kilovatvalandę. Energetikos ekspertas Vidmantas Jankauskas pabrėžia, kad nereikia bijoti nei ieškoti pigesnių alternatyvų, nei nutraukti turimą sutartį, nors įvardyje ir išimti, kam šiuo metu neverta nieko daryti. Yra ten tokia viena išimtis, kada jūs perkate žalią elektrą iš Enefito, tada jie ten rezervuoja pajėgumus ir tada jūs ten iš tikrųjų turite kažkiek daugiau mokėti, jeigu sutartį nutraukėte. Bet visais kitais atvejais jūs visiškai lengvai galite tą sutartį nutraukti arba persidaryti. Ir manau, kad pirmiausia turi susirūpinti tie, kurie sudarė sutartis labai nepalankiom kainom. Gal netgi tokių yra, kur už 60 centų už kilovatvalandę tokią gavo sutartį, tai jie būtinai turėtų ją nutraukti arba perspėti, pasakyti savo tiekėjui, kad tikrai jau netenkina ir pasidaryti naują sutartį. Aišku, tie, kurie turi galbūt mažiau negu 35 ar 30 centų,
kurių tikrai labai daug yra, galbūt jie visi dabar neturėtų labai skubėti persidaryti arba persirašyti naują sutartį. Nes nėra taip jau 100% garantijos, kad tos kainos labai ilgą laiką bus žemesnės. Mes tik tai kalbame dabar, džiaugiamės, kad kainos sumažėjo. Gana drąsiai prognozuojame, kad šį pusmetį kainos bus mažesnės. Tai yra tikrai džiugi žinia, bet dėl tolesnės perspektyvos dar kalbėti sunku. Infliacija mažėja, tačiau maisto kainos vis kyla. Be to, vartotojai pastebi, kad lietuviški gaminiai Lietuvoje kainuoja daugiau nei užsienyje. Maisto kainas stebinčio portalo pricer.lt maisto krypties vadovas Petras Čepkauskas paaiškino lietuviškų prekių kainų skirtumus vietinėse parduotuvėse ir užsienyje. O ekonomistas Aleksandras Izgorodinas įvardijo, kada patys pradėsime jausti mažėjančias kainas. Nukrito dujų kaina, krenta elektros kaina, bet nepamirškime vieno labai svarbus aspektų, tai yra palūkanų aspektų. Iš vienos pusės mes matome, kad pasaulyje žaliavų kaina šiek tiek stabilizavusi, būtent dėl to, kad centriniai bankai kelia palūkanų ir kovoja su ekonomikos perkaitinimu, bet iš kitos pusės palūkanų didinimas jis tiesiogiai veikia ir verslo sąnaudas. Ir tarkime, Lietuvos banko duomenys jie rodo, kad šiuo metu verslas Lietuvoje vidutiniškai skolinasi brangiausiai nuo 2015 metų pradžios. Ir aš manau, kad tas palūkanų augimas, jisai turi įtakos ne tik tai gyventojų perkamai galiai, ką mes matome statistikoje, bet jisai turi įtakos ir verslo kainodarai ir verslo kaštams. Jeigu pasižiūrėt visus praeitus metus, Lietuvos gamintojai kėlė kainas Lietuvos vartotojam daugiau negu kilo infliacija. Tai yra 37%, kai buvo infliacija maisto produktų, apie 30. O užsienio vartotojam kėlė 10% kažkur vidutiniškai. Na tai iš to susidarė skirtumas. Kodėl? Todėl, kad užsienio rinkos jie yra, kaip sakant, vienas iš tūkstančio sviesto tiekėjų, vienas iš tūkstančio ten sūrio tiekėjų ir panašiai, ir ten yra konkurencija. 36-erių žalgirietis Mantas Kalnietis baigė krepšininko karjerą. Po paskutinių rungtynių Žalgirio arenoje sirgaliai krepšininkui dėkojo gausiais plojimais. Pats krepšininkas, nusibraukęs ašaras, pasakojo, kad džiaugiasi, jo galėjo gyvendinti savo vaikystės svajonę – žaisti Žalgiryje. Kalnietis arba tiesiog Kalnas pagrindinėje gimtojo Kauno ekipoje debiutavo 2006-aisiais ir su pertraukomis atstovavo jai beveik 10 metų. Praėjusiame sezone į Žalgirį grįžusi krepšininką kankino įkyri čiurnos traumą, po kurios jis taip ir nebeatsigavo. Nors praėjusią žiemą ryžosi paskutinį kartą gultis po chirurgo skalpeliu. Atsisveikinęs su krepšiniu, jis nersi į kitą savo aistrą – futbolą. Kalnietis tapo Lietuvos futbolo vicečempionų Kauno Žalgirio prezidentu. Jam ir iki šiol priklausė 30% pastarojo klubo. Esu labai laimingas, kad galiu padėti komandai vis dar, tik dėrėtame aikštelėje, o išeinamas iš jos. Labai stipriai noriu padėkoti tribūnai. Už meilį ir ištikimybę iš tikrųjų labai vertinu ir kartu atsiprašau, nes galbūt nemokėjau parodyti dažnai to dėmesio, kurio jūs esate verti. Nes čia galim paklausti mano mamos ir žmonos, tas tą patį pasakys. Lygiai taip pat. Ačiū jums labai. Dar noriu padėkoti savo giminei, kuri mane užaugino, jų labai daug. Ačiū sesai, broliui, močiutei, mamai, kuri dėl manęs gyveno ir kuriai per mažai dėkoju, žmonai Mikaeliai. Kuri daug metų namuose buvo ir mama ir tėtis, visiems trim vaikam, kurių gimtadienius ir pasirodymus dažnai praleisdavau. Ir dar žmogui, kuris man yra visą laiką stūrė būti krepšininko, tai savo tėčiai. Ir pabaigai, ką balsu repetavęs, tikrai
Tai... Ne, nedaina, iš daino išteks. Kalnas išeina iš Žalgirio, bet Žalgiris iš kalno niekad neišeis. Ačiū. Per sprogimą Pakistano mečetėje žuvo mažiau nei 30 žmonių, dar 120 buvo sužeisti. Vietos pareigūnų teigimu savižudis susisprogdino Pešavaro mieste esančioje mečetėje, kai joje meldėsi apie 150 tikinčiųjų. Tarp jų buvo daug policininkų iš netoliese esančios policijos būstinės. Nuo sprogimo įgriuvo mečetės stogas, žmonės palaidoti po griuvėsiais. Kol kas atsakomybės už išpolį neprisėmė jokia teroristinė organizacija. O daugiau naujienų kviečiu skaityti portale Delfi. Valdžioje nematyti nesutarimai. Įsiplieskė diskusijos dėl antrojo pensijų pakopos korekcijų. Garantinis elektros tiekimas vasarį smarkiai pinga. Kompensavimo nereikės. O žiniasklaida skelbia, kad nepatenkinti Gerasimovas su Šoigu atėjo su pasiūlymu. Apie tai ir dar daugiau portale Delfi, o po trumpos pertraukos piniginiai reikalai. Kaupimas antrai pensijų pakopoje, ar reikia sistemą keisti iš esmės? Adampolis Group – viena didžiausių įmonių grupių Lietuvoje, parduodanti, nuomojanti ir aptarnaujanti komercinį, nekomercinį transportą bei specialią techniką. Adampolis Group – patikimas partneris važiuojančiam verslui. Mama rūpinasi manimi, bet kartais norėčiau, kad jį rūpintasi mano mama. Nedelskite, kad greičiau pasijustumėte geriau. Teraflu ND palengvina peršalimą sukeliančių virusinių infekcijų simptomus ir išgeriate daugiau skysčių. Teraflu ND – metas pasirūpinti savimi. Teraflu kapsulės – greitai veikiančios ir patogios vartoti. Prašom įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Mažinkite kainą su iki pigintuvu. Šią savaitę su iki kortele bočių juoda duona euras 9 centai. Manija šokoladinis batonėlis 29 centai. NRT valgomųjų druska 49 centai. O pėtkelnėms ir kojinėms net 50% nuolaida. Atsisiųskite iki programėlę, aktyvuokite du labiausiai patikusius pasiūlymus ir apsipirkite pigiau. Iki! Daugiau laisvės ir galimybių su Luminor Black mokėjimo kortele. Kelionių draudimas galiojantis Lietuvoje ir užsienyje, bei nemokamas pinigų išgrininimas Luminor. Vis dar pasirašinėjate dokumentus ranka? Su DocoBit dirbkite išmaniau ir patogiau. Išbandykite DocoBit elektroninio pasirašymo portalą. Išbandykite nemokamai. 3 pasirašymai ir dokumentų patikros per mėnesį. Mobilioji programėlė. Pasirašykite iš bet kur. DocoBit. Paprasčiau nei pasirašyti ranka. Dėmesio. Hyaluronų rūgštis dabar jūsų plaukams. Elvital Hyaluron Plump. Išsausėjusiems plaukams. Formulė su hyaluronų rūgštimi. Atkuria plaukų pluoštą ir išsaugo drėgmę. 72 valandas. Tai ne magija. Tai mokslas. Elvital Hyaluron Plump. Iš L'Oreal Paris. Mes esame to vertos. Būk genijus, daryk kaip Eugenijus. Sutaupykite pirkdami iki ir Clever prekes. Nuo pirmadienio perkant su iki kortele Clever kavos pupelės krema 8,99 €. Kiaulienos mentė 2,99 €. O Žemaitijos varškė 4,59 €. Iki. Padidėjęs dantų jautrumas yra labai dažna problema. Daugelio atvejų padidėjęs jautrumas savaime nepraeina. Jis išlieka ir apsunkina pacientų gyvenimą. Yra labai paprastas sprendimas. Pacientams, kurių dantų jautrumas padidėjęs, rekomenduoju Sensodyne dantų pastą. Sensodyne dantų pasta užtikrina ilgalaikę apsaugą nuo padidėjusio jautrumo. Rekomenduoju Sensodyne naudoti kasdienes. Ji tiesiog veikia. Išbandykite Sensodyne. Įsitikinkite patys. Sparnus.
aktualūs pokalbiai studijoje visuomeniai svarbiomis temomis. Kandidatai Vilniaus merus atspindi praeitį, dabartį ir ateitį. Diskusijos su politikais ir verslininkais. Taip, darbų yra daug ir juos iš tikrųjų reikia padaryti ir padaryti rimtai. Kai norisi žinoti, įsijunkite iš esmės. Nuo pirmadienio iki ketvirtadienio, 17 valandą per Delfi TV. Laidą redaktoriaus virtuvė pristato lietuviškas prekybos tinklas Norfa. Gaminame su Norfa. Elta vyriausiojo redaktorius Vytauto Bruverio pokalbiai su svarbiais politikais ir visuomenės veikėjais. Aš noriu pavalgyti, bet jeigu reikia, tai galim ir... nereikšminga tema apie politiką. Bei gardus žinomo šefo Deivido Praspaliausko patiekalai. Partija jokių būdų niekada nebuvo, nėra ir tikiu, kad negali būti jokioje partijoje paremta ant vieno žmogaus. Redaktoriaus virtuvė. Antradienį 20 valandą per Delfi TV. Naujienų ir aktualių laida Delfi rytas. Nuo muzikos iki aktualių interviu. Tai buvo dienų, kai labai gerai viskas ėjosi ir turbūt net viršėm savo lūkesčius. Nuo reportažų iki knygų pristatymų. Knyga su šypsena. Delfi rytas. Nuo pirmadienio iki penktadienio. 11 valandą per Delfi TV. Abejingų nepaliekantis Sirakūzai Sicilijoje. Beprotiškai fantastiškas miestas. Ką skanaus čia galima paragauti? Mes lietuviai Lietuvoje valgom, kai arančinis, tai būna tokie mažiukai, žinokit, nedideli tokie berbeziukai. O čia va Italijoje, va toks, va suprantė, piramidė. Ir įdomaus pamatyti. Kaip atrodo, nerealiai visiškai. Du didžiai po Siciliją. Ketvirtadienį 21.30 per Delfi TV. Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Laidą Nepatogus klausimai žiūrėkite tik internetu, portale Delfi. Tas mergaičių ryšys su tėčiu, jis kažkoks nepakartojamas, jis labai myli, bet labai skirtingai. Aš buvau žaidžių lyga, iš tikrųjų, iš pat pradžių susirgęs. Whitney Houston, būsiu Adelė, būsiu viskas viename. Dabar aš tiesiog nebesusitvarkiau su savim. Laikas eina ir kuo daugiau tu užsisėdi tos ofkutės, sunku nuo jos nulipti, ne? Toks atrodo, kad pats sau neįdomus pasidarai, automatiškai galvoji, kad kitiem neįdomu. Nepatogus klausimai. Sekmadienį, 19 valandą, tik portale Delfi. Kriminaliniai įvykiai sujaudinę visuomenę. Pasiekė itin skaudi žinia. Pareigūnų darbas iš arti, komentarai iš įvykio vietos ir vienas pirmųjų atsidurintis įvykių centre – žurnalistas Jaunius Matonis. Antradienio rytą Vilniuje pastebėta, kad išdaužyti Vilniaus apygardos teismo langai. Savaitės kriminalai su Jaunimi Matoniu. Penktadienį 21.30 per Delfi TV. Laimikiai netelpantis rankose ir vaizduotėje. Smagu traukti. Gaila, kad man antras pabėgo didelis. Vertingi patarimai, kaip išsirinkti tinkamą įrangą ir žvejybos vietą. Žuvis yra visur žuvis, ne vien tik tais laukiniuose tvenkiniuose, ten ar ežeruose. Šiandien kimba. Šeštadienį, 12 valandą per Delfi TV. Skaitomiausių naujienų portalo Delfi redaktorė kalbina aukštų šalies politikos ir verslo atstovus. Esant tokiai situacijai, saugumo situacijai, žinoma, kad jinai yra paaštrėjusi. Temos reikalaujančios išsamių atsakymų į klausimus. Vis tiek vienai par kitai pensijų finansavimas turėtų didėti, kad būtų galima išspręsti ir apsaugos nuo skurdo ir tos pakaitinės normos problemas. Delfi interviu. Trečiadienį, 20 valandą per Delfi TV. Olibet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Olibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Krepšinis, futbolas ir kitos įdomios sporto šakos. Domanto Sabonio, ar ne, kuris žaidžia vieną geriausių turbūt savo sezonų visoje karjeroje. Kitokia laida apie sportą. Kevinas Evansas ar ten Ulanovas klausimas, ar visą sezoną taip trauks ir ar bus tokie įspūdingi, nes dabar kaip žaidžia, arba koks Butkevičius, kaip ten kaunasi, kaip liūtas. Sporto baras su Jonu Nainiu. Ketvirtadienį, 20 valandą per Delfi TV.
Labadiena, Delfi televizijos žiūrovai, aš Viktorija Chockevičiūtė, o eteryje laida Piniginiai reikalai. Nuo naujųjų metų sodrai įtraukus į antros pensijų pakopos fondą beveik 68 tūkstančius gyventojų, vėlgi kilo diskusija, ar tokia sistema yra teisinga. Dalis gyventojų piktinasi, kad negali kada nori pasitraukti į sistemos, kad negali atsimti visų savo sukauptų pinigų. Turbūt šią diskusiją dar ir paaštrino tai, kad praeitais metais pensijų fondų grąža nebuvo tokia gera. Apie tai, ar ši sistema iš tiesų yra tokia teisinga ar ne, ar ją reikėtų keisti, kaip reikėtų keisti laidoje šiandien ir kalbamės, dalyvauja Lietuvos profesinių sąjungų konfederacijos pirmininkė Inga Ruginienė. Sveiki. Sveiki. Ir taip pat GoIndex vyriausiasis investicijų valdytojas Marius Kalesinskas. Sveiki. Sveiki. Taip, ponia Kalesinskai, gal pradėkime nuo to klausimo pradžioje, mes gal dar 2019 tikriausiai diskutavom apie šitą pensijų reformą, apie tą automatinį įtraukimą, pakartotinį kas 3 metų įtraukimą ir atrodo, kad, kad ir buvo tos diskusijos, buvo likta prie šio modelio. Kodėlgi, ar buvo nuspręsta, kad na, žmonės pasidomės, atsisakys, o dabar matome realybėje, kad jie negauna laiškų, kas įvyko? Na, aš manau, kad ta diskusija vyko ir galbūt nu, vis tiek nulėmė tie faktoriai, kad reikalingas tas automatinis įtraukimas. Tiesa, būtinai buvo palikta teisė atsisakyti ir manau, kad tai yra labai sveika ir gerai. Ir gal net galima būtų diskutuoti apie apskritai šiek tiek liberalizavimą tos teisės, todėl kad žmonės labai nepatenkinti, kai yra įtraukiami pakartotinai, atsisako vieną kartą ir po kelių metų vėl įtraukiami. Tai aš sakyčiau, tikrai galima apie tokius dalykus diskutuot. Kiek aš atsimenu tais metais, kai vyko reforma, kiek apie tą klausimą buvo diskutuojama, tai Lietuvos bankas gal turėjo svariausius argumentus, jie buvo proponentai šito automatinio įtraukimo, jie buvo lyginę su kitom šalim, modeliavę ir jų argumentai nusvėrė matyti toj diskusijoje, kad reikia automatinio įtraukimo, tiesa, su teisė atsisakyti ir žmonės tikrai naudoja tą teisę atsisakyti. Apie pusę automatiškai įtraukiamų žmonių atsisako. Tai aš sakyčiau, kad na, tai veikia. Galbūt ne visada ir aišku, skaudžiausia yra kalbėti apie tuos pavienius atvejus, kuomet žmogus na, tikrai negavo žinios ar ten kažkokios svarbios aplinkybės ir jisai nespėjo sureaguoti ar panašiai, na, bet pusę metų. Tai nėra, manyčiau, kad ir dabartinė situacija nėra bloga. Bet aišku, galima kalbėti, galbūt dabar pamatėm praktikoje, kaip tai veikia ar neveikia ir ką galima būtų patobulinti. Bet tokiu atveju ar nesigauna prievertinis įtraukimas ir kaupimas, kai tu negali savo noro atsisakyti, na jau liepos mėnesį rūpjūti viskas pateikęs prašymą, sakys tau per vėlu. Nu kaip, aš sakyčiau, čia nėra toks sudėtingas dalykas, kad žmogui per pusę metų įvertinti, jisai visgi nori dalyvauti ar nenori dalyvauti. Tai yra labai tikrai reti tie scenarijai ir tokie atvejai, kada žmogus nespėtų dėl kažko kokio objektyvių aplinkybių sureaguoti. Ir kiek aš žinau, praktika visgi yra, kad net jeigu žmogus turėjo, na, ten, pavyzdžiui, rimta liga, avarija, ten dar kažkas, tai žmogus tiesiog tikrai negalėjo reaguoti laiku, tai tuomet yra kreipiamas į sodrą ir net ir po tos, reiškia, galutinės datos, iki kada turėjo atsisakyti, yra nagrinėjami atskiri tie tokie atvejai. Bet jie tikrai turi būti labai pagrįsti ir matyt, tokiais atvejais yra išsprendžiama. Ponia Ruginienė, jūs parašėte ir komentarą apie tai pavadinote. Na, šimtmečio afera, ganėtinai skambiai. Ar tai yra būtent dėl to įtraukimo faktoriaus, kad žmonės na, nespėja pasirinkti, nespėja išeiti sistemos? Tai keli momentai čia labai svarbus ir kodėl mes matome, kad katastrofiškai yra neteisinga sistema. Tai pirmas be abejo, automatinis įtraukimas ir mažo to, kad tave įtraukia vieną kartą, tai netgi tau atsisakus periodiškai vis tas įtraukimas yra kartojamas. Tai reiškia, kad tu desperatiškai turi sėdėti sodros paskyroje ir nuolat jaudintis ir bijoti, kad tavęs dar kartą neįtrauks. Dar gilina šitą problemą tai, kad na, visiems buvo paskleista tokia žinutė, kad iki 40 tu turi čia nervuotis, o po 40 kaip ir gali atsipalaiduoti, tu nieks neįtrauks. Tai yra netiesa, nes tie, kas 19 metais atsisakė, juos dar periodiškai iki 28 metų sodros sistema įtraukinės nepaisant jų amžiaus. Tai tas toks desperatiškas tau geležinių klumpų užmovimas, tai na, kaip tokį procesą be pavadinsi. Kitas dalykas, tai kad na, jeigu kartais tu jau
tave įtraukia, tu negali atsisakyti visą gyvenimą, jau tas geležinės klumpės jau gauni ant kojų, tai jeigu tau taip atsitinka sunki materialinė padėtis, tai tik tai vieną kartą per gyvenimą, tik tai 12 mėnesių tu gali sustabdyti įmokų mokėjimą. Kas čia per periodas, kas taip nusprendė, kodėl aš negaliu sustabdyti tiek, kiek man reikia, aišku, suvokdama, kad ateityje man išmokos mažės. Trečias dalykas, valstybė ir mūsų mokesčių pinigai dirba privačiam kapitalui. Tai reiškia, kad sodra daro automatinį traukimą, sodra parenka fondą, kurio po to, jeigu norėtum pakeisti, tu vėl turi susimokėti papildomai, taip pat valstybė moka dotaciją šitam verslui. Ketvirtas dalykas, net ir išėjęs į pensiją, dirbantis pensininkas, kažkodėl tai turi mokėti įmokas. Tai mano klausimas, tai kam jis dar toliau kaupia, kokiai ateičiai, 120 metų tikisi gyventi. Dar aš sužinau tokį, man visiškai netikėtą dalyką, kad mamos, kurios išeina motinystės ar vaiko priežiūros atostogų, iš jų irgi skaičiuoja šitą mokestį. Tai visa šita sistema, visa šitas įdingas modelis, na, ir verčia užduoti daug klausimų. Mes nesakom, kad privatus fondai yra blogai. Taip, rūpintis senatvė reikia ir reikia galvoti, kas bus po daug metų. Privatus fondai gali tikrai egzistuoti ir mes nieko prieš. Bet va šitas sukurtas modelis, na, tikrai klausimų kelia. Taip, skamba iš tiesų, kad na, pensijų fondams jis yra ganėtinai naudingas. Nesakyčiau, kad patiems pensijų fondams. Aš turiu iš karto pašnekovę pataisyti keliose vietose, nes, tarkim, nėščiosioms ir mažus vaikus auginančioms mamoms, kaip tik Lietuvoje padaryta palanki situacija. Niekas jiem neišskaičiuoja tų 3%, o valstybė toliau pervedinėja tą vadinamą subsidiją 1,5% nuo vidutinio darbo užmokesčio. Tai žmogui iš tikrųjų net auginančiam vaikus yra naudinga, kad tuo metu nenutrūksta įmokos ta subsidija iš biudžeto, o tuo tarpu jam nuo gaunamų išmokų dėl vaiko auginimo niekas neišskaičiuojama. Tai čia specialiai buvo toks paskatinimas padarytas, kiek aš žinau, socialinių reikalų ministerija tą inicijavo. Kitas dalykas – subsidijos. Vėl mes kalbam, kad čia subsidijuojami kažkokie tai fondai, reiškia fondai, apskritai yra fondas, tai tik tai nu, rinkinys, kapšas, kur yra visų kaupiančiųjų pinigai, tai nėra verslas pats iš savęs, valdytojai, kurie valdo tos fondus, yra privatus verslas, jie gauna už tai užmokestį, jie negauna jokių valstybės subsidijų, subsidijas gauna kaupentieji. Tai irgi labai svarbu ir būtent tai yra 3%, reiškia nuo jūsų darbo pajamų, kas išskaičiuojama iš atlyginimo, plus 1,5%, tai yra subsidija iš mūsų visų bendro biudžeto, reiškia iš mokesčių mokėtojų pinigų, ir tai keliauja žmogui pačiam, o ne fondams. O fondai gauna, prisiminkit kokį procentėlį, mes, pavyzdžiui, esam patys pigiausi rinkoje, jeigu indeks fondai. Ne tokį ir mažą procentėlį, kita vertus, kodėl ta subsidija neina į mūsų valstybinę sistemą, į sodrą, kodėl mes visi mokesčių mokėtojai sunešė į biudžetą pinigus, subsidijuojame tik sauja tam tikros interesų grupės. Kodėl tas biudžetos dalis nėra pervedama į valstybinę pensiją ir tuomet ta pensija galbūt didesnė būtų? Galiu atsakyti, taip. Aš manau, kad čia teisingas požiūris, kad visi norim, kad būtų gale dienos darbuotojai kuo didesnė pensija. Ji dabar susidaro iš tų dviejų šaltinių, kaip minimum, jeigu žmogus dar neturi papildomų kažkokio. Tai yra iš sodros pensijos ir iš antros pakopos, ką jisai sukaupė. Ir antroji pakopai reiškia, tas maža grupelė, kurią jūs paminėjote, tai yra 1,4 milijono kaupiančiųjų, tai vat jie ir gauna tas subsidijas. Tai nėra maža interesų grupelė, o tai yra didžioji dalis mūsų visuomenės, kurie gauna. O kodėl yra subsidijuojama? Nu, tai iš tikrųjų daugelis šalių tą daro ir mūsų kaimynai Estai, Latvijai tiek pagal ekonomikos išsivystymo lygį, tiek pagal dydį yra palyginami. Jie irgi tą daro. Tai dabar mes galvojam, kad pas mus žmonės yra sumoningi. Estai atsisakė tos sistemos, Estai atsisakė. Nu, priešingai. Dabar aš jums galiu pasakyti konkrečiai. Čekija ir Lenkija kaip tik nacionalizavo. Ne.
Nu, kaip ne, kaip nu, ne. Todėl, kad ir... faktai yra kitokie. Jeigu jums patinka, kas tikrai nacionalizavo, tai nacionalizavo Orbano Vengriją. Ir jeigu jūs esate Orbano Vengrijos fanas, tai taip, tuomet rinkite šitą kelią. Bet... Gerai, Estijos pavyzdys, tarkim, nes labai daug yra kalbama būtent apie Estijos pavyzdį, kad čia buvo leista žmonėms įsimti pinigus ir dėl to ir yra kritika, kad žmonės na, išleido tos pinigus dabartiniams Teisingai. Pirkiniams. Taip. Bet tikrai ne visi. Tikėtina, ne. Kad na, dalis pasiliko kažkur kitur taip. Investavo pinigus. Dėl to, kai kuriems tikslams aš net diskutuočiau, kad galima normalią diskusiją vystyti ir kalbėti, kad galbūt galima būtų leisti, kai kuriuose šalyse, ne tik Estijoje, yra tam tikras sąrašas priežasčių, kada žmogus gali iš to kaupimo išsiimti pinigus ir panaudoti, pavyzdžiui, ar būsto paskolos dengimą, ar dar kažkokius kitus, ten, na, sakykime, ten kažkokios kritinės sveikatos problemos ar panašiai, yra tam tikri atvejai numatyti. Estai, atvirai pasakius, spjaudosi dėl to sprendimo ir reiktų pasižiūrėti, kokios buvo priežastys, iš kur tas sprendimas gimė. Jeigu jūs gerai žinote priežastis, tai tą dalyką inicijavo kraštutiniosios, dešiniosios partijos nieko, atstovai. Nieko jie nesispjaudė. Spjaudėsi gal fondai. Ne. Visos institucijos, kurios vertino tuos dalykus, jos iš tikrųjų pergyvena, kad tai buvo blogas žingsnis, prastas. Ir ką jie daro dabar, jeigu jūs neskaitėt paskutinių žinių, jie dabar jau diskutuoja ir man atrodo, kad ar arti patvirtinimo, ar jau yra patvirtinta, jie nori didinti procentą, kuris bus pervedamas į antrą pakopą. Ir artėti prie 10%. Aš dar vieną dalyką noriu pabrėžti, ką jūs minėjote, tai kodėl ne sodra subsidijuojama ar panašiai. Tai prisiminkim, kiek į sodrą žmogus savo sodros pensijai perveda dabar nuo atlyginimo. Arti 10%. Kiek į fondus yra pervedama? 3%. Tai dar yra pridedamas tas 1.5% nuo VDU. Netgi tai yra dažnai mažesnis dydis, negu nes VDU skaičiuojamas su pavėlavimu, tai sakyčiau, kad realiai apie 4%, šiek tiek daugiau negu 4%. Tai į vieną sistemą mes pervedinėjom 10%, į kitą 4%. Tai kaip jūs mano, čia yra lygia vertė sąlygos, tai, mes vienodai sutikime sukaupti. Aš netgi labai turiu apie tai nuomonę. Pirmiausia, nustokime nuvertinti valstybinę sistemą. Valstybinė sistema yra gerai ir privatus fondai kažkodėl tai linkia devalvuoti ir linkia kelti nepasitikėjimą valstybinė sistema. Taip mes turime privalomą kaupimą jau Lietuvoje. Tai yra sodra ir tai yra ta pagalvė, kuri mūsų lydi iki pat senatvės. Nelyginkit su privačiu fondu. Kodėl mes negalime didinti didesnį finansavimą būtent valstybiniai sistemai, pervedant, kad ir tą 1.5%, kad ta pagalvė būtų stipresnė ir minkštesnė senatvėje. Privatus fondas tai yra na, papildoma paskaita, tai yra papildomas dalykas, apie kurį vėlgi žmogus turi pats nuspręsti, ar jis nori, ar nenori tą daryti. Bet ne jūs, ne tam tikri politikai, kurie atėjo ir nori tam tikrų dividendų gauti, o pats žmogus, kuris ir naudojasi ir kuris uždirba tos pinigus. Na tikriausiai tai aštrina diskusiją, kaip ir pradžioje minėjau tai, kad na pensijų fondų graža nebuvo tokia, kokia tikėtasi, nes dabar čia ir buvo ir paskaičiavimas Lazutkos, pacituosiu, kad na pensijų fondų graža per 19 metų buvo 4.7%, tai buvo daugiau negu infliacija, tačiau sodros pensija vidutiniškai augo 6.5%. Na ir to kilo diskusija, kad jeigu sodrinė pensija auga netgi labiau negu ta pensijų fondų graža, na tai ar nereikia peržiūrėti? Manau, kad gerbiamas profesorius irgi klysta lygindamas dalykus, kurie neturėtų būti lyginami. Visame pasaulyje pensijų fondai stengiasi viršyti infliaciją ir tai yra normalus tikslas ir jo sumenkinti taip pat nereikėtų. Ir normalu, fondams iš tikrųjų pavyksta tai pasiekti. Tai, kad buvo praeiti metai neigiamos gražos, ten minus 14-15%, visiškai nedevaliuoja, kaip sekasi pensijų fondams ilgesnių laikotarpių, nes visi kažkodėl tai pamiršo ateiti ir pagirti tų fondų rezultatų, kai 21-20 metais, vienais metais buvo virš 20% gražos, kitais metais buvo 14-15, kiek atsimenu, tai tuo metu kažkodėl visiems atrodė normalu. Šiaip normali graža, kurios ilgojų laikotarpiu reikia tikėtis, yra kokie 6-7-8%. O kai yra geresni metai, pasidžiaukim, kai yra blogesni, paliūdėkim, bet šiaip jau tiesiog ilgojų laikotarpiu mes grįšime prie vidurkio ir nieko čia kito stebuklingo nereikia tikėtis. Ir to pilnai pakanka. Tie patys 7-8% yra puiki graža, kuri viršys ilgalaikę infliaciją ir tai ir turėtų būti investavimo ilgalaikio investavimo ir kaupimo pagrindinis tikslas.
O atlyginimai arba pensijos, kaip yra lyginama, kad pensijos pakeliama, pensijos keliamos pas mus politikų sprendimu. Tai jie gali jas ir padvigubint, bet klausimas iš ko mokėti, nes viskas atsiremia į paprastus dalykus, į ekonominius faktorius ir demografinius faktorius. Su ekonominiais faktoriais Lietuvoje yra viskas puiku, su demografiniais dėja nelabai puiku. Na ir kur ten svarstyklės nusvers, aš nesu nei priešas sodros sistemos, nei ją peikiu. Aš manau, kad jinai yra puiki dalis visos sistemos, bet jeigu mes pasiremsim vien tik tai ant to, nu tai ir turėsim tokias pensijas, kaip dabar turim. Ar jos yra pakankamos? Nu, atsakykit savo. Taip, ar sodrinės sistemos užtektų visgi? Pradėkim nuo to, kad profesoriaus Lazutkos cituojami procentai ir yra vidutiniai, tai viskas čia gerai, bet aišku, privatiem fondom patogu įsiimti tą rodiklį, koks jam patogus ir lyginti su juo. Bet jeigu kalbam apie prarastas pajamas, tai pensija kaip bebūtų, tai yra tavo kaip ir atlygis, kai tu išeini ir tampi nedarbingas po tam tikro laiko. Tai nežinau, čia su ta graža, tai čia galim ginčytis, bet vienareikšmiškai aišku, kad pensijų fondai pralošia. Bet tiek to, vėlgi sakau, jeigu mes kalbam apie tai, kad aš pati pasirašiau, uždėjau parašą ir sutikau su jūsų sistema, tai yra vienas, kita vertus, kai mane privertė tą daryti. Trečias dalykas apie demografinius rodiklius. Nu, nėra jie prasti. Pasižiūrėkite, eilę metų jau mes turime pliusinį sugrįžtančių žmonių skaičių į Lietuvą. Ir nėra tai blogai su demografija. Čia jūs iškėlėte. Vienam verslui reikia trečių šalių piliečių įsivežti į Lietuvą, tai staiga demografinius rodiklius pasižiūrė. Kitam verslui reikia na, kitų įplaukų. Europa senėja, visi senėja. Ir normalu, tai mes turime kalbėti apie darbo rinkos pokyčius, kaip įgalinti 55 plus darbuotojus dirbti ir panašiai. Trečia vertus, tai mūsų gamybos galėtų investuoti į aukštasis technologijas, robotizacija turi ateiti tai į Lietuvą. Daro, tai viskas tas vyksta. Bet daro per nelik lėtais tempais, tai tie greitesni tempai galėtų ir pakelti ir mūsų pajamas. Tai dėl demografinių rodiklių nereikia čia verkti, viskas čia bus gerai ir kaip visada piešimas juodas scenarius. Bet jeigu neįsivešime darbuotojų, nu ar tikrai viskas gerai, visos šalys eina link to, kad reikia daugiau. Sodra nėra suinteresuota. Čia manipuliacijos skaičius. Ne, čia ne manipuliacija, jūs paklauskite tų organizacijų, kurios yra nešališkos. Jeigu jums nepatinka, ką pensijų fondų valdytojai išneka, tai nu, viskas ok, galite sakyti, jie šališki. Aš su to sutinku. Bet jūs paklauskite organizacijų, kurios vertina tas statistikas ir ar tai būtų sodra, ar tai būtų EBPO, ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacija ar kiti. Projekcijos demografinės dėja yra tokios, kokios yra. Jeigu pas mus nebus didelės imigracijos, tai na, dėja bus vis sunkiau. Viskas priklausys nuo to, ką čia esantys žmonės uždirbs. Ir jeigu vėlgi jūs lyginat tokius dalykus, tai ko mes siekime? Ar 10 žmonių už 700 eurų atlyginimą, ar 5 galbūt už 3000? Tai jeigu mažesnis žmonių kiekis uždirbs didesnį atlyginimą, tai automatiškai galbūt ir neverksimės ir dėl pensijos. Taip, viskas būtų tvarkoje, bet... Grįžkime dar šiek tiek prie pensijų fondo, aš tiesiog noriu dėl to būtent privalomojo aspekto, nes žmonės labiausiai ir piktina, kad tai yra mano pinigai, aš negaliu kada jų noriu atsimti ir kur noriu nukreipti. Ar tikrai galima manyti, kad na, jeigu leistume žmonėms atsisakyti, jie taip ir pasimtų visus pinigus, išleistų, nes čia yra tarsi nepasitikėjimas visuomenė. Na, aš manau, kad geriausia paimti duomenis Estijoje, nes tai buvo tas eksperimentas atliktas ir pasižiūrėti. Ir mokytis ant svetimų klaidų yra visada naudingiau negu daryti savo klaidas. Tai paimkime tas statistikas, paimkime tuos duomenis ir panagrinėkime. Tai aišku, kad nebus visi, kurie išleis. Dalis jų panaudos tuos pinigus išimtus protingai, bet deja, nu... Pagundų yra visada labai daug. Kai gauni didelę sumą pinigų, na, kiek aš atsimenu Estijos statistiką, tuo metu ūktelėjo ir kainos, ūktelėjo mažmeninis vartojimas, reiškia, žmonės pirko ten šaldytuvus, sulčiaspaudės ir taip toliau. Nu, ir staiga nebeliko tų santaupų. Tai, nu, aš nemanau, kad tai yra geras rezultatas ar geras pavyzdys, bet geriausia yra naudoti duomenis. Kaip ten yra ta žymioji citata vieno iš mokslininkų, kad jeigu mes galim tikėti, visi kiti turi atnešti duomenis. Gerai, jeigu įsivaizduokim tokį scenarių, kad na, kažkaip tai reformuojam šiek tiek šią sistemą ir padarom, kad, kaip ir sako, tai yra ilgalaikis kaupimas, tu turi ilgai kaupti, kad pamatytum rezultatą ir nustatom saugiklį, kad žmogus bent jau minimaliai kokius 20-25 metus turėtų kaupti. Ar tai tuomet būtų gera išeitis?
Taip, manau, kad tai jau skambėtų panašu į tiesą, nes maždaug tokių laikotarpių reikia, kad, kad ilgalaikis kaupimas duotų normalų rezultatą, nes kai mes pasižiūrim pavienius metus, ten ar penkmetį ar panašiai, tai nėra prasmingas žiūrėjimas. Tai va, tai galbūt tai va, irgi išeitas ieškome tada, kaip reiktų tą sistemą šiandien pakeisti. Šiandien vienareikšmiškai jau vakar reikia to sprendimo, reikia atsisakyti automatinio įtraukimo ir aš nieko prieš, fondai gali reklamuoti, gali man kiek kas mėnesį išlysti langas, tu pagalvok, ar tu tikrai pasirūpinai senatvę ir panašiai, ta reklama gali būti, bet to neturėtų būti, neturėtų būti automatiškai žmonės įtraukiami. Kita vertus, jeigu aš jau sutikau, pasirašiau, galbūt su tom sąlygom, kad negaliu išsimti pinigus, tai atostogos jau turiu aš spręsti, kiek jos turėtų būti ir kiek aš galiu sulaikyti įmokas. Bet ar nėra rizika, kad žmogus sustabdys visam laikui? Klausykit, mes kalbam apie skirtingas žmonių grupės. Tas, kas turi pinigų ir uždirba šiandien daug, tai jie neturi problemų. Greičiausiai jie ir sąmoningai kaupia privačiose fonduose, nes jie turi tam atsarginių lėšų. Tas, kas išėma pinigus, tas, kas šiandien turi tam tikrų finansinių įsipareigojimų, tai ta pati paskola, ar jeigu man reikia rinktis, ar man būsta pasilikti senatvėje ir būti su stogu virš galvos, ar šiandien mokėti į pensijų fondą, tai automatiškai, man atrodo, pasirinkimas bus už būstą. Tai pinigus išsiema tas, kas galą su galuvo suduria. Ir na, dabar kaltinti žmogų, kad na, jis kažkoks tai dėl to nesąmoningas ar galbūt žinių kažkokių neturi, na, mažų mažiausiai yra neatsakinga. Ne, nereikia nieko kaltinti, bet jūs labai nuvertina disciplinos naudą. Žmonės visi žino, kad yra smagu turėti tvirtą kūną, sveiką kūną, eiti sportuoti ir panašiai. Visi gali eiti sportuoti reguliariai, bet labai mažas procentas tą daro. Lygiai taip pat, jeigu mes paliekame visišką laisvę, žmonės atrodo protingi, viską supranta, dėja, pagundų ir priežasčių atsiranda žymiai daugiau ir žmonės to nedaro. O jeigu jau lyginam, kad reikia duoti daug labai tos laisvės, žmonėm neatsidėdinėti senatvėje, nes mes čia kalbam tik tai apie atsidėjimo būdą. Tai jeigu iš tikrųjų kalbam apie tai, tai tada kodėl jūs nesiūlot tokie sirgdami už tos darbuotojus, reiškia už žmonės, kurie neturi ko susimokėti, tai ir sodrai galima susistabdyti mokėjimus. Aš disciplinos tikrai nenuvertinu ir mes jau tokią sistemą turime, tai yra sodrinė sistema, kuomet žmogus privalomai kaupia ir kaip tą bazinę pagalvę, palaukit, jis bazinę pagalvę, jis per valstybinę sistemą sukuria. Privatus papildomas kaupimas turi būti mano savanoriška investicija. Noriu į privačius fondus įdedu pinigus, noriu į kokias akcijas, obligacijas, galbūt į nekilnojamą turtą. Tai turi būti mano laisvas apsisprendimas, bet jokių būdų ne jūsų. Vienoje vietoje klystate, supainiojate, nes ką sako ir profesorius Kuodis, ir profesorius Lazutkas, dėl to sutinka, tai mes kaupiam pensijai tiek pirmoj pakopoj, tai yra sodroj, tiek antroj pakopoj. Tai jeigu kaupiam ir vienoj, ir kitoj sistemai, jos tiesiog priklauso nuo šiek tiek skirtingų rizikos faktorių, iš tų skirtingų rizikos faktorių ir gaunasi skirtinga graža. Tai tada taisyklės vienodinkim. Kodėl jau tada mes sakom, kad ir čia kaupiam, bet taisyklės darykim skirtingas. Na, nelogiška. Tai dar padarykit draudimą privalomą ir visus kitus dalykus. Dar privalomą ir raudoną švarkelį kiekvieną dieną užsidėti. Ir gal iki tiek nebus nueita, tikėkime. Tai ta diskusija, manau, kad dar tęsis, žinant ir tai, kad ir vyriausybė kažkokius pokyčius, bent minimalius, planuoja. Tai kai žinosime daugiau, manau, tikrai dar ir padiskutuosime. Dabar jau laikas baigėsi. Ačiū labai už pokalbį. Delfi televizijos žiūrovams primenu, kad laidoje kalbėjome su ponu Kalesinsku ir ponia Ruginienė apie įtraukimą į antros pensijų pakopos fondus. Visą pokalbį rasite portale Delfi. Viso geriausio. Kur dingo mano balsas? Kas nutiko mano gerkliai? Drasko skauda, negaliu ištarti nei žodžio. Bet aš juk turiu septabenę. Trigubai vienos septabenė pastilės gale greitai malšina skausmą uždegimą ir naikina bakterijas. Septabenė – populiariausias vaistas nuo gerklės skausmo Lietuvoje. Septabenė – tavo gerklė, tavo jėga. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Padidėjęs dantų jautrumas yra labai dažna problema. Daugelio atvejų padidėjęs jautrumas savaime nepraeina. Jis išlieka ir apsunkina pacientų gyvenimą. Yra labai paprastas sprendimas.
Pacientams, kurių dantų jautrumas padidėjęs, rekomenduoju Sensodyne dantų pastą. Sensodyne dantų pasta užtikrina ilgalaikę apsaugą nuo padidėjusio jautrumo. Rekomenduoju Sensodyne naudoti kasdienes. Ji tiesiog veikia. Išbandykite Sensodyne. Įsitikinkite patys. Masinės pigu.lt sandėlio valymas. Tūkstančiai sezoninių prekių su nuolaidomis bei prekės į minusą. Paskubėkite užsisakyti pigu.lt. Jūs galite apsimesti, kad skausmas tik juokingas. Bet kai jis pradeda augti, kam laukti, kol jis taps nepakeliamu? Greitai numalšinkite įvairius skausmus. Nalgesin, laiku pasakykite skausmai ne. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Ypatingai mažos palūkanos traukia. Specialus pasiūlymas paskoloms nuo 7,5 tūkstančio eurų. Daugiau gfbankas.lt. Mažinkite kainą su iki pigintuvu. Šią savaitę su iki kortele bočių juoda duona euras 9 centai. Manija šokoladinis batonėlis 29 centai. NRT valgomoji druska 49 centai. O pėtkelnėms ir kojinėms net 50% nuolaida. Atsisiųskite iki programėlę, aktyvuokite du labiausiai patikusius pasiūlymus ir apsipirkite pigiau. Iki! Mama rūpinasi manimi, bet kartais norėčiau, kad jį rūpintasi mano mama. Nedelskite, kad greičiau pasijustumėte geriau. Teraflu ND palengvina peršalimą sukeliančių virusinių infekcijų simptomus ir išgeriate daugiau skysčių. Teraflu ND – metas pasirūpinti savimi. Teraflu kapsulės – greitai veikiančios ir patogios vartoti. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamos vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Kas pasakė, kad seno šuns negali išmokyti naujų triukų? Aktualūs pokalbiai studijoje visuomeniai svarbiomis temomis. Kandidatai Vilniaus merus atspindi praeitį, dabartį ir ateitį. Diskusijos su politikais ir verslininkais. Taip, darbų yra daug ir jos iš tikrųjų reikia padaryti ir padaryti rimtai. Kai norisi žinoti, įsijunkite iš esmės. Nuo pirmadienio iki ketvirtadienio, 17 valandą per Delfi TV. 7bet? Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Naujausių ir svarbiausių krepšinio rungtynių apžvalga. Maksytis vaidinamas yra žaidėjų, trenerių. Nors jis ir pašaukė, pariekė, bet tas jo pyktis nėra toksai destruktyvus. Krepšininkų ir trenerių komentarai bei ateities mačių prognozės. Tie 2-3 mėnesiai patys įtemčiausi yra kova už būvį, kova dėl kiekvienos pergalės ir dėl vietos. Krepšinio zona. Pirmadienį, 20 valandą per Delfi TV. Vaiva Budraitytė, vietoj skirybų ir Indijos vienuolyno, parduodami namai ir emigracija į Graikiją. Tu turi būti nevedęs. Bet kokį skandalą Lietuvoje sukėlė. Jau atsiėmė tą pareiškimą. Ir Giedrius Bučo minimalistinio gyvenimo filosofija bei ypatingi namai Panemunėje. Kojas padariau pats iš kaladės, kurios buvo skirtos malkom. Mes nebeturim to pasimėgavimo tokio, nes viskas labai greitai. Kasdienybės herojai. Šiandien 21 per Delfi TV. Naujienų ir aktualių laida Delfi Rytas. Nuo muzikos iki aktualių interviu. Tai buvo dienų, kai labai gerai viskas ėjosi ir turbūt net viršėm savo lūkesčius. Nuo reportažų iki knygų pristatymų. Knyga su šypsena. Delfi Rytas. Nuo pirmadienio iki penktadienio. 11 valandą per Delfi TV. Vyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Laida Nepatogus klausimai žiūrėkite tik internetu, portale Delfi. Tas mergaičių ryšys su tėčiu, jis kažkoks nepakartojamas, jis labai myli, bet labai skirtingai. Aš buvau žaidžių lyga, iš tikrųjų, iš pat pradžių susirgęs. Vitni Houston būsiu, Adelė, būsiu viskas viename. Dabar aš tiesiog nebesusitvarkiau su savim. Laikas eina ir kuo daugiau tu užsisėdi ant tos sofkutės, sunku nuo jos nulipti, ne? Toks atrodo, kad pats sau neįdomus pasidarai, automatiškai galvoji, kad kitiem neįdomus. Nepatogus klausimai. Sekmadienį, 19 valandą, tik portale Delfi.
kriminaliniai įvykiai sujaudinę visuomenę. Pasiekė itin skaudi žinia. Pareigūnų darbas iš arti, komentarai iš įvykio vietos ir vienas pirmųjų atsidurintis įvykių centre – žurnalistas Jaunius Matonis. Antradienio rytą Vilniuje pastebėta, kad išdaužyti Vilniaus apygardos teismo langai. Savaitės kriminalai su Jauniumi Matoniu. Penktadienį 21:30 per Delfi TV. Laimikiai netelpantis rankose ir vaizduotėje. Smagu traukti, gaila, kad man antras pabėgo didelis. Vertingi patarimai, kaip išsirinkti tinkamą įrangą ir žvejybos vietą. Žuvis yra visur žuvis, ne vien tik tais laukiniuose tvenkiniuose, ten ežeruose. Šiandien kimba. Šeštadienį 12 valandą per Delfi TV. Skaitomiausių naujienų portalo Delfi redaktorė kalbina aukštų šalies politikos ir verslo atstovus. Esant tokiai situacijai, saugumo situacijai, žinoma, kad jinai yra paaštrėjusi. Temos reikalaujančios išsamių atsakymų į klausimus. Vis tiek vienai par kitai pensijų finansavimas turėtų didėti, kad būtų galima išspręsti ir apsaugos nuo skurdo ir tos pakaitinės normos problemas. Delfi interviu. Trečiadienį 20 valandą per Delfi TV. Olibet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Olibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Krepšinis, futbolas ir kitos įdomios sporto šakos. Domanto Sabonio, ar ne, kuris žaidžia vieną geriausių turbūt savo sezonų visoje karjeroje. Kitokia laida apie sportą. Kevinas Evansas, ar ten ulanovas klausimas, ar visą sezoną taip trauks ir ar bus tokie įspūdingi, nes dabar kaip žaidžia, arba koks Butkevičius, kaip ten kaunasi, kaip liūtas. Sporto baras su Jonu Nainiu. Ketvirtadienį 20 valandą per Delfi TV. Dar kartą Delfi televizijos žiūrovai. Tęsime laidą Delfi diena ir netrukus matysite. Ukrainai paramą renkančios Lietuvos organizacijos vienijasi akcijai Radarom. Ir pirmą pusdienį oro erdvės stebėjimo radarams jau surinkta beveik 500 000 eurų. Buvęs Jungtinės karalystės premjeras Borisas Džonsonas teigia, kad dar prieš įsiverždamas į Ukrainą, Putinas jam asmeniškai grasino raketų ataka. Tarptautiniam olimpiniam komitetui stengiantis pasiekti, kad rusų ir baltarusų sportininkai galėtų dalyvauti Paryžiaus olimpinėse žaidynėse, Lietuva žada ne tik kreiptis į komitetą, bet ir ruošia rezoliuciją Seime. Amerikiečių teigimu, dronai strateginius Irano objektus galėjo atakuoti Izraelis. Kodėl mažėjant infliacijai vis dar kyla maisto kainos? Ir apie atsisveikinimą su Mantu Kalniečiu. 36-erių žalgirietis baigė krepšininko karjerą. Ukrainai paramą renkančios Lietuvos organizacijos vienijasi akcijai Radarom, kurios metu renkamos lėšos daugiafunkciams taktiniams radarams įsigyti. Radarų paskirtis – stebėti oro erdvę aplink strategiškai svarbius objektus, kurie padeda užtikrinti kuo įprastesnį gyvenimą ukrainiečiams karo metu. Artėjant karo metiniam susivienyti ir prisidėti prie akcijos Radarom, kviečio organizacijos Blue Yellow, Laisvės TV, Vienas K fondas bei Stiprūs kartu.
Radarom. Radarom. Mes jau įrodėm, kad kartu galime viską. Todėl praėjus metams nuo karo Ukrainoje pradžios, laikas dar kartą susivienyti. Kartu mes galime padėti Ukrainai išlikti stipriai. Prisijunkite prie akcijos Radarom. Aukokite, kad galėtume nupirkti Ukrainos dangų stebėsiančius radarus, kurie padės užtikrinti saugumą ir normalų gyvenimą. Prisidėti gali kiekvienas. Mes. Radarom. Prisidėkite ir jūs, skambindami trumpuoju numeriu 1482 arba apsilankę puslapyje radarom.lt. Akcija tęsiasi iki karo metinių, vasario 24-osios. Jos metu planuojama surinkti mažiausiai 5 milijonus eurų. Vidutinė radaro komplektacija kainuoja apie 1 milijoną eurų. Tad pirmiausia siekima nupirkti bent 5 radarus. Tačiau pridurama, kad radarų ukrainiečiams niekada nebus per daug. Todėl siekiama gerokai viršyti pirminį planą. Kad tai gali įvykti, įrodė ir pirmasis akcijos pusdienis. Iki 13 valandos lietuviai paaukojo daugiau nei 460 tūkstančių eurų. Žymiai daugiau, negu mes sugebėsim šitą akciją, bet sakykime, mes tenksimės dabar bent 5 įsigyti, o jeigu būtų 10 ar dar daugiau 15, tai būtų iš viso puiku. Apsaugot miestus, infrastruktūros objektus tam tikrus, ir tiesiog gerokiai tiesiog padidinti Ukrainos saugumą. Kai yra labai aiškiai apibrėžtas tikslas, kai yra labai aiškiai suformuluota užduotis, tikrai mūsų mobilizacija nemažėja, noras padėti Ukrainai nemažėja. Kaip mes sakom, kad tai yra ne tik auka, ne tik parama, bet tai yra investicija į saugesnę Europos ateitį, saugesnę Ukrainos ateitį ir be abejo to pačiu metu saugesnę Lietuvos ateitį. Tai aš esu tikrai didelis optimistas, laukiam 13 valandos, tai kada ateis pirmasis atnaujinimas, jie bus daromi 4 kartus per dieną, tai matysite ir socialiniuose tinkluose, ir tam pačiam radarom puslapyje. Ir aš manau, kad ta pirma diena mums turėtų atnešti na, bent jau pirmąjį milijoną, o tada matysim, nes laiko tikrai yra iki karo metinių, iki vasario 24 dienos. Aš manau, kad tuos Jono minėtus 5 milijonus mes tikrai turėtume bendrom pastangom susivienyje surinkti ir aš manau, kad surinksim dar daugiau. Vienas iš dalykų, kurie yra labai svarbus mūsų žiūrovams išgirsti, tai kad yra labai konkretų susitarimai ir tie radarai tik surinkus pinigus, na, jei ne akimirksniu, tai pačioje trumpiausioje perspektyvoje bus Ukrainoje. Tas labai svarbu žinoti. Tai nėra kažkoks pažadas kažkada kažką pagaminti ir taip toliau. Ne, tai yra dalykai, kurie yra. Ir jeigu bus pinigai, jie bus Ukrainoje nedelis. Vakar Rusija smarkiai apšaudė Chersoną ir Charkivo regionus. Chersone nukentėjo ligoninė, autobusų stotis ir gyvenamieji namai. Vienas daugiabutis sugriautas ir Charkive. Čia po okupantų atakos sužeisti 3 žmonės. Pagyvenusi moteris mirė. Vėlų sekmadienio vakarą Rusijos pajėgos smogė gyvenamajam 4 aukštų pastatui Charkive. Per raketų ataką 3 žmonės buvo nesunkiai sužeisti, žuvo pagyvenusi moteris. Kiek sužeistųjų? Mūsų turimais duomenimis 3 žmonės. Ar sunkiai sužeisti? Ne, neįtin sunkiai. Dabar visi sužeistieji išvežti ligoninę. Juos apžiūrės gydytojai, tada sužinosime tikslesnę diagnozę. Ukrainos teigimu Rusija raketas paleido iš S-300 paleidimo sistemų. Per ataką visų 4 aukštų gyventojai buvo evakuoti, o pats pastatas iš dalies sugriautas. Namo gyventoja Svetlana Borisovna sakė, kad po sprogimo prastai pasijuto. Buvau atsigulusi, galvojau. Staiga nuo sprogimo tiesiog išlėkiau iš lovos, tada puoliau į virtuvę. Neįsivaizduoju, kaip likau gyva. Kelintame aukšte gyvenate? Antrame aukšte. Antrame ar sprogimas įvyko tiesiai virš jūsų? Išdužo visi langai. Kas žino, kas dedasi name, nors tai nesvarbu. Kaip fiziškai jaučiatės? Prastai. Fiziškai prastai jaučiuosi. O kaip jaustis po šitokių stiprių sprogimų? Geriau būtų to nepatirti. Pasak Charkivo regiono gubernatoriaus, raketa pataikė į namą miesto centre Kijevskio rajone. Kaip manote, kodėl pataikė į šį namą? O kodėl šaudė į kitus namus? Kodėl šaudė į namus Dnipre? Tai Ukrainos žmonių naikinimas.
Buvęs Jungtinės karalystės premjeras Borisas Džonsonas sako, kad Vladimiras Putinas jam grasino raketų smūgiu. Kalbėdamas Britų nacionaliniam transliuotojui BBC, Džonsonas papasakojo apie judvėjų pokalbį vykusį Rusijos invazijos į Ukrainą išvakarėse. Tuometinis Britų premjeras bandė įtikinti Rusijos vadovą, kad artimiausioje ateityje Ukraina neprisijungs prie NATO. Tai bandydamas atgrasyti Maskvą nuo įsiveržimo. Į paviešintą informaciją jau sureagavo ir Kremlius, sakydamas, kad Džonsono teiginiai yra melas. Fundamentaliai tai nebuvo apie, jis vienu metu man pagrasino. Jis pasakė, Borisai, nenoriu tavęs įžeisti, tačiau su raketa tai užtruktų tik minutę. Ar kažką panašaus? But I think from the very relaxed tone that he was taking. Žinote, tačiau sprendžiant iš labai ramaus tono, kuriuo jis kalbėjo, manau, kad jis tiesiog žaidė su mano bandymais įtikinti jį derėtis. Jis pasakė, Borisai, tu sakai, kad Ukraina artimiausiu metu netaps NATO nare. O kada yra artimiausiu metu? Jis tai pasakė angliškai. Aš atsakiau, kad ji NATO nare netaps artimiausioje ateityje, ir jūs tai puikiai žinote. Kyjevui prašant vis daugiau pažangių ginklų, Vokietijos kancleris Olafas Šolcas vakar pakartojo, kad Berlynas į Ukrainą naikintuvų nesiūs. Kancleris pridūrė, kad būtina ir toliau kalbėti su Vladimiru Putinu, ir jis tai žada padaryti. Tuo metu Washington Post skelbė, kad Ukraina 31 amerikietišką Abrams tanką gaus tik šių metų pabaigoje arba kitų metų pradžioje. Jie esą bus ne iš karinių atsargų, o bus specialiai įsigyti ir pristatyti Ukrainai. Tuo metu Britų žvalgyba praneša, jog Rusija galima dar viena mobilizacijos banga. Esą Kremlius ir toliau ieško būdų, kaip užtikrinti didelį personalo skaičių reikalingą bet kokiam būsimam dideliam polimui Ukrainoje. Priešas neskaičiuoja žmonių ir nepaisant didelių netekčių išlaiko didelį atakų intensyvumą. Kai kuriuose karuose Rusija patyrė mažiau nuostolių nei čia, ypatingai prie Bachmuto. Tai galima atremti tik visiško atsparumu ir suvokimu, kad mūsų kariai gindami Donecko regioną gina visą Ukrainą. Rusija tikisi ištęsti karą ir nualinti mūsų pajėgas, tačiau turime laiką paversti savo ginklu. Turime paspartinti plėtrą ir naujos Ukrainai būtinos karinės technikos tiekimą ir paleidimą. Dėl oficialių Kyjivo komentarų apie drono ataką Isfahane, Iranas išsikvietė vyriausiai Ukrainos diplomatą. Iranas vakar pranešė, kad naktį surengta bepiločio orlaivio ataka prie šalies strateginius objektus, gynybos ministerijos pastatų kompleksą ir karinę gamyklą. Vladimiro Zelenskio patarėjas Michailas Podoliakas incidentą tiesiogiai susijęs su Rusijos karu Ukrainoje. Twitteryje rašydamas, cituoju, sprogimų naktis yra ne, mes jūs perspėjame. Citatos pabaiga. Tuo metu The Wall Street Journal, cituodamas neįvardytus amerikiečių pareigūnus, skelbė, kad už drono ataką yra nebuvo atsakingas Izraelis. Tačiau Izraelis į tokius teiginius kol kas nesureagavo. Tarptautinė olimpinė komiteta Kyjivas pavadino karo propaguotoju. Taip Ukraina reaguoja į praėjusią savaitę nuskambėjusi pasiūlymą esą Rusai ir Baltarusiai 2024 metų Paryžiaus olimpinėse žaidynėse galėtų dalyvauti kaip neutralų sportininkai. Komitetas pareiškė, kad jokiam sportininkui neturėtų būti užkirstas kelias dalyvauti varžybose vien dėl savo paso. Tuo metu Lietuva dėl šių šalių sportininkų dalyvavimo olimpiadoje ne tik žada net inicijuoti Seimo rezoliuciją, bet ir bendrą kreipimąsi į tarptautinį olimpinį komitetą. Namagainė Mėždarodno olimpijskų komitetų. Tarptautinio olimpinio komiteto bandymai gražinti rusų atletus į olimpinę žaidinės yra bandymas pasauliui pasakyti, neva teroras gali būti priimtinas. Neva mes galime užsimerkti ir nematyti, ką Rusija daro su Chersonu, Charkivu, Bachmutu ir Avdijivka. Šiandien nusiunčiau laišką prezidentui Makronui, būtent dėl šito, tęsdamas mūsų pokalbį pradėtą sausio 24-ąją. Besirengdami Paryžiaus olimpiadai turime būti tikri, kad Rusija negalės jie pasinaudoti bandydamas skatinti agresiją ar valstybinį šovinizmą. Mes matome, kad
rezoliucijos, Seimo rezoliucijos, jos tikrai yra realios, ta prasme turinčios realų efektą, ir Seimas dėl palaikymo Ukrainai, dėl Rusijos veiksmų pasmerkimo yra priėmęs ne vieną rezoliuciją, prie kurių vėliau panašių rezoliucijų prisijungia ir kitos šalys, ir mes iš tikrųjų daug esame jau pasiekę. Aš manau, kad tai yra, na, iš esmės tas vienas iš veiksmingų kelių, kuriuo gali eiti Seimas. Kiek pamenu, ir po skandalų, kada vyko Sočio olimpinės žaidynės, ir po dopingo skandalų, ir ten, aišku, buvo priimtos sankcijos tiek Rusijai, pribotos galimybės dalyvauti kitose olimpinėse žaidynėse ir taip toliau. Tai, kiek pamenu, Tarptautinio olimpinio komiteto prezidentas Bachas, pagrindinė jų užduotis tokia ir būdavo važinėti kažkaip ir bandyti rasti kelius, kaip patvesti Rusijos sportininkus vėl olimpinės žaidynės. Tikrai pasakysiu nuoširdžiai, jaučiasi tas ir dabar, kad tikrai kažkaip tai yra žmogus labai suinteresuotas tuo, kad dalyvautų Rusijos sportininkų olimpinėse žaidynėse. Infliacija mažėja, tačiau maisto kainos vis kyla. Be to, vartotojai pastebi, kad lietuviški gaminiai Lietuvoje kainuoja daugiau nei užsienyje. Maisto kainas stebinčio portalo pricer.lt maisto krypties vadovas Petras Čepkauskas paaiškino lietuviškų prekių kainų skirtumus vietinėse parduotuvėse ir užsienyje. O ekonomistas Aleksandras Izgorodinas įvardijo, kada patys pradėsime jausti mažėjančias kainas. Nukrito dujų kaina. Krenta elektros kaina, bet nepamirškime vieno labai svarbus aspektų, tai yra palūkanų aspektų. Iš vienos pusės mes matome, kad pasaulyje žaliavų kaina šiek tiek stabilizavusi, būtent dėl to, kad centriniai bankai kelia palūkanus ir kovoja su ekonomikos perkaitinimu, bet iš kitos pusės palūkanų didinimas jis tiesiogiai veikia ir verslo sąnaudas. Ir tarkime, Lietuvos banko duomenys jie rodo, kad šiuo metu verslas Lietuvoje vidutiniškai skolinasi brangiausiai nuo 2015 metų pradžios. Ir aš manau, kad tas palūkanų augimas, jisai turi įtakos ne tik tai gyventojų perkamai galiai, ką mes matome statistikoje, bet jisai turi įtakos ir verslo kainodarai ir verslo kaštams. Jeigu pasižiūrėt visus praeitus metus, Lietuvos gamintojai kėlė kainas Lietuvos vartotojam daugiau negu kilo infliacija. Tai yra 37%, kai buvo infliacija maisto produktų, apie 30. O užsienio vartotojam kėlė 10% kažkur vidutiniškai. Na tai iš to susidarė skirtumas. Kodėl? Todėl, kad užsienio rinkos jie yra, kaip sakant, vienas iš tūkstančio sviesto tiekėjų, vienas iš tūkstančio ten sūrio tiekėjų ir panašiai, ir ten yra konkurencija. Atpigus elektrai rinkoje reguliuojantį instituciją ragina vartotojus atidžiai įvertinti turimus elektros tiekimo planus ir ieškoti galimybių mokėti už elektrą ne daugiau 28 centų už kilovatvalandę. Energetikos ekspertas Vidmantas Jankauskas pabrėžia, kad nereikia bijoti nei ieškoti pigesnių alternatyvų, nei nutraukti turimą sutartį. Nors įvardė ir išimti, kam šiuo metu neverta nieko daryti. Yra ten tokia viena išimtis, kada jūs perkate žalią elektrą iš Enefito, tada jie ten rezervuoja pajėgumus ir tada jūs ten iš tikrųjų turite kažkiek daugiau mokėti, jeigu sutartį nutraukėte. Bet visais kitais atvejais jūs visiškai lengvai galite tą sutartį nutraukti arba persidaryti. Ir manau, kad pirmiausia turi susirūpinti tie, kurie sudarė sutartis labai nepalankiom kainom. Gal netgi tokių yra, kur už 60 centų už kilovatvalandę tokią gavo sutartį, tai jie būtinai turėtų ją nutraukti arba perspėti, pasakyti savo tiekėjui, kad tikrai jau netenkina, ir pasidaryti naują sutartį. Aišku, tie, kurie turi galbūt mažiau negu 35 ar 30 centų, kurių tikrai labai daug yra, galbūt jie visi dabar neturėtų labai skubėti persidaryti arba persirašyti naują sutartį. Nes nėra taip jau 100% garantijos, kad tos kainos labai ilgą laiką bus žemesnės. Mes tik tai kalbame dabar, džiaugiamės, kad kainos sumažėjo. Gana drąsiai prognozuojame, kad šį pusmetį kainos bus mažesnės. Tai yra tikrai džiugi žinia, bet dėl tolesnės perspektyvos dar kalbėti sunku. 36 žalgirietis Mantas Kalnietis baigė krepšininko karjerą.
Po paskutinių rungtynių Žalgirio arenoje sirgaliai krepšininkui dėkojo gausiais plojimais, o pats krepšininkas, nusibraukęs ašaras, pasakojo, kad džiaugiasi, jog galėjo įgyvendinti savo vaikystės svajonę žaisti Žalgiryje. Kalnietis arba tiesiog Kalnas pagrindinėje gimtojo Kauno ekipoje debiutavo 2006-aisiais ir su pertraukomis atstovavo jai beveik 10 metų. Praėjusiame sezone į Žalgirį grįžusi krepšininką kankino įkyri čiurnos traumą, po kurios jis taip ir nebeatsigavo, nors praėjusią žiemą ryžosi paskutinį kartą gultis po chirurgo skalpeliu. Atsisveikinęs su krepšiniu, jis nersi į kitą savo aistrą – futbolą. Kalnietis tapo Lietuvos futbolo vicečempionų Kauno Žalgirio prezidentu. Jam ir iki šiol priklausė 30% pastarojo klubo. Esu labai laimingas, kad galiu padėti komandai vis dar, tik dėdėtame aikštelėje, o išeidamas iš jos. Labai stipriai noriu padėkoti tribūnai. Už meilį ir ištikimybę iš tikrųjų labai vertinu ir kartu atsiprašau, nes galbūt nemokėjau parodinti dažnai to dėmesio, kurio jūs esat verti. Nes čia galim paklausti mano mamos ir žmonos tą patį pasakyti. Lygiai taip pat. Ačiū Jums labai. Dar noriu padėkoti savo giminei, kuri mane užaugino, jų labai daug. Ačiū sesai, broliui, mačiutei, mamai, kuri dėl manęs gyveno ir kuriai per mažai dėkoju, žmonai Mikailiai. Kuri daug metų namuose buvo ir mama ir tėtis visiems trim vaikam, kurių gimtadienius ir pasirodymus dažnai praleisdavau. Ir dar žmogui, kuris man yra visą laiką stūrė būti krepšininko, tai savo tėčiai. Ir pabaigai, ką balsu repetavęs jau tikrai, tai... Ne, aš dainu. Kalnas išeina iš Žalgirio, bet Žalgiris iš Kalno niekad neišeis. Ačiū. O dabar kelkimės į Meksiką ir pasižvalgykime, kaip siekiama išsaugoti nykstančias salamandras aksolotlius. Pasak actekų legendos, maištingasis dievas aksolotlis pasivertė aksolotlius, slėpdamasis, kad jo nerastų. Pažvelkime, kaip atrodo šie išskirtiniai gyvūnai, kurie gali kvėpuoti ne tik plaučiais ar žiaunomis, bet ir odą. Naujame muziejuje ir gamtosaugos centre sukurta ekspozicija siekiama atkreipti dėmesį į Meksikoje nykstančią salamandras aksolotlius. Aksolotlių organizmas pasižymi išskirtiniais ypatumais, kurie patraukia mokslininkų dėmesį. Čepultepeko zoologijos sodo ekspozicijoje galima apžiūrėti akvariume gyvenančius aksolotlius. Zoologijos sodo gamtosaugos centras siekia atkreipti dėmesį į vien tik Meksikoje gyvenančių gyvūnų saugojimą. Jie nyksta, nes žmonės naikina jų gyvenamas vietas. Jau ne vieną dešimtmetį mokslininkų žavi išskirtiniai aksolotlių ypatumai. Šiems gyvūnams atauga nutrauktos galūnės, atsinaujina kūno audiniai, net širdis ir smegenys atsinaujina. Be to, jie gali kvėpuoti plaučiais ir žiaunomis arba įkvėpti deguonį odą, todėl jie labai jautriai reaguoja į užterštą vandenį. Tai vieni iš nedaugelio gyvūnų, kuriems regeneruojasi oda, raumenys, kaulai, kraujagyslės, nervai, širdis, smegenys. Šie ypatumai traukia žmonių dėmesį, tyrinėjami atsinaujinimo mechanizmai. Tikimasi, kad vieną dieną bus galima pritaikyti šiuos atsinaujinimo mechanizmus žmonėms. Anksčiau aksolotliai gyveno ir klestėjo Chochimilko pelkingose kanaluose. Paskutinėje išlikusioje actekų laikų didelės kanalų sistemos atšakoje. Tačiau plečiantis miestams, didėjant vandens taršai užveisus naujų žuvų rūšių, kurios minta jaunais aksolotliais, šios salamandros atsidūrė ties išnykimo riba. Šiaip ar taip, Chochimile tebėra 11% Meksikos bioįvairovės. Visoje šalyje yra 370 amfibijų rūšių, Meksika su šiais duomenimis yra penkta pasaulyje.
Atsidarius muziejui buvo akivaizdu, kad aksolotliai iš karto sulaukė lankytojų dėmesio. Visos gyvūnų rūšys egzistuoja ne šiaip sau. Aksolotliai, kurių skaičius pastaraisiais metais sumažėjo, yra pelkių gyventojai. Jie tikrai nusipelno dėmesio. Mes vadiname juos pelkių ambasadoriais. Juos pavyko išsaugoti tik todėl, kad saugomos pelkės, kuriuose yra didžiulė gyvūnijos įvairovė. Pasak actekų legendos, maištingas dievas Aksolotlis pasivertė aksolotlius slėpdamasis, kad jo nepaukotų kiti dievai. Deja, jį vis tiek surado ir nužudė. Patiekalų iš aksolotlių visada patiekdavo per actekų karalių šventes. Aksolotliai gyvena pietinėme Hočimilko regione. Tiesa, Gualio teigimo, visoje Meksikoje yra dar 16 aksolotlių rūšių. Visi jie pelkių ambasadoriai. Šiandien laidoje tiek. Na, o aš kviečiu ir toliau likti kartu su Delfi televizija, nes visai netrukus lygiai 5 valandą laidoje iš esmės kova dėl Vilniaus. Nacionalinio susivienimo pirmininkas Vytautas Sinica prieš liberalų sąjūdžio kandidatę Eglę Radvilę.